Ya prieš mus MC Vaikas ir MC Atsilupęs. Ir pradeda MC Atsilupęs. Ir 3, 2, 1, važiuojam! Tave vadini MC vaikų, bet aš tave pavadinčiau suaugusiu. Tu išmintingas ne pagal amžių, tu karalius tarp antra amžių. Tu gali pasigirti IQ, tikrai už mano aukštesnių. Ir jeigu tu esi vaikiukas, aš palyginu su tavim nykštukas. Ar tu junti, kaip tave vartau? Tau reikia eit ne į mokyklą, tau stot reikia universą, tu stojau. Okay. 40 sekundžių MC Vaiko. Laikas, raundo laikas, baigėsi, jau. Ir ką sako komisija? Komisija ką sako? Paskatai, kad aš ten buvau už tą ribusą, čia matai sunku pasakyti, dabar reikia tik staigintis, bet iš ką tu?